Traukiantis žiemos speigams, iš gilaus miego bunda ne tik barsukai, bet ir priešiškai mums nusiteikę virusai ir įvairiausios bakterijos. Todėl neretas mūsų, užuot džiaugiasi pavasariu, imame čiaudyti, mus kamuoja sloga, gerklės skausmas ir tada paaiškėja, jog mūsų imunitetas ne visai pasiruošęs apsiginti nuo įpuolančių priešų. Organizmo imuninė sistema susilpnėja ypatingai žiemos ir pavasario periodu, todėl nereiktų pamiršti, kad imunitetą stiprinti reikia visų metų laikų, bet ypatingai pavasarį, kada imunitetas yra pasilpęs. Vėlgi viskas priklauso nuo kiekvieno žmogaus individualiai. Jeigu žmogus gyvena aktyvų gyvenimo būdą, neturi žalingų įpročių, jo imuninė sistema visą laiką yra stipresnė. Aišku, labai daug lemia ir sveika mityba, vartoti daug daržovių, vaisių, kuriuose yra gausų vitamino C, kuris yra gana svarbus mūsų imuninės sistemos būklei. Šiandieną nuolatos skubančiam žmogui sudėtinga rūpintis imuniteto stiprinimu. Juk neretai mes neturime laiko paskambinti draugui ir pasakyti labas, jau nekalbant apie įvairiausių arbatų, užpilų ar kitų stebuklingų priemonių gamybą, siekiant stiprinti savo sveikatą. Laimei esame pažengę daugiau nei mūsų protėviai ir savo sveikata galime pasirūpinti neįdėdami daug pastangų. Tačiau kaip tinkamai pasirinkti produktą, kuris gali padėti užkirsti kelią peršalimo ligoms? Kaip nepasiklysti įvairiausių papildų, vitaminų ir kitų produktų siūlančių mums geriausią sveikatą džiunglėse? Būtent Jamesono firmos visi vitaminai ir mineralai pasižymi tuo, kad jie turi jau ilgalaikę patirtį. Jau nuo 1922 metų yra gaminami ir būtent į visas šalis jie importuojami ir pasižymi savo patikimumu. Būtent Jamesono firmos šitas vitaminas C pasižymi tuo, kad jisai gaunamas iš natūralių medžiagų. Tai yra iš įvairių vaisių minkštimo, acerolos bei erškėtrožių žaliavos. Ši žaliava užauginta yra Kanados ekologiniuose ūkiuose, tai pasižymi labai gerą kokybę bei patikimumu. Na, o vitaminas C, kaip ir kiekvienas žino, kad jisai labai svarbus ir suaugusiems, ir vaikams, ir svarbu gauti jo reikiamą kiekį, kadangi jisai dalyvauja visose ląstelės procesuose, ypatingai imunitetui jisai yra svarbus, žaizdų gijimui, jungiamajam audiniui, kaulų gijimui, taip pat kraujagysliniai sistemai, kadangi labai svarbus ir vitamino B įsisavinimui, tad visais tais atvejais reikalingas jo kiekis yra 500 mg per parą. Na ir norėčiau pabrėžti, kad Jamesono vitaminas C, tai jisai yra ypatingai skanus, kadangi tai yra apelsinų skonio čiulpiamos tabletės ir užtektų vienos per dieną. Visą kovo mėnesį šiam maisto papildui gintarinėje ir Norfos vaistinėse taikoma net 50% nuolaida. Nors ir turime pagalbininkų, kurie padeda akimirksniu pasirūpinti savo imunitetu, nepamirškime, kad bent tomis minutėmis, kai neskubame padaryti dar vieno nebaigto darbo, galime pasimėgauti ir natūraliais produktais, pajusti jų gardų skonį, o tuo pačiu ir pastiprinti save. Juolab, kad kasdien mūsų sutinkami vaisiai ir daržovės, pasirodo, yra puikūs vitamino C šaltiniai. Erškėtrožių vaisiuose labai daug vitamino C, juodieji serbentai, visi citrusiniai. Taipogi nereikėtų pamiršti ir pomidorų, bulvių. Įdomumo dėliai paminėsime, kad vienoje citrinoje yra 40 mg vitamino C, apelsinas jo turi apie 50, na o kivis ar brokolis net 90 mg. Beje, prisiminkime, jog juokas taip pat geras vitamino C šaltinis, todėl atėjus pavasariui šypsokimės dažniau ir plačiau.